Labai gerai, galim važiuoti. Labas, Sauliau. Pavardu, suplosiu, kad būtų fainės. Va. Važiuojam. Čia dirba... Labas, man labai faina čia būti. Aš stebėjau tavo laidas ir man patinka šitie namai, man patinka šitą tinklalaidę ir man patinka, kas čia vyksta. Tai labai džiugiuosi, kad tu mane pasikvietei. Ačiū tau. Ačiū labai tau, Sauliau, kad atėjai. Taip. Iš tikrųjų labai labai džiaugiuosi ir aš kurį laiką norėjau tave pakalbinti, bet žinai, kas mane labai stabdė, kad tu esi draugas mano sužadėtinio Tomo ir aš galvau, Tomai, taip norėčiau pakviesti Saulių, bet jeigu Saulius nenorės eiti, jam bus nepatogu atsisakyti dėl to, kad jūs esat pažįstami, tai tikiu, Sauliu, kad atei dėl to, kad iš tikrųjų nori. Plamus, tiesą pasakėjai. Ne, tai mesgi daug kartų matėmės, tai čia, kaip čia, čia tas yra faina labai. Ir tu faina, ir Tomas fainas, ir tiesiog aš labai džiaugiuosi, aš manau, kad tikrai nereikia to akcentuoti ir tiesiog džiaugiuosi, nes tu daug dirbi ir tu šaunuoli, kad tu darai šitą tinklalaidę. Tai vat, man dėl to labai yra, nu, gera tiesiog ir visą laiką yra smagu papliurpti. Aišku. Nėra labai ačiū tikrai, Sauliu, kad atėjai. Ir, žinai, Taip. Per porą dienų labai daug apie tave skaičiau, labai daug sužinojau. Ir kai tu man parašėjai paskutinį, kad žinutė savo labai didinga, kai, ką tau pavyko pasiekti savo profesiniam kely, tai aš tau prieš tai sakiau, kad aš porą dienų apie tave galvojau. Taip. Labai daug. Nes dažniausiai kažkaip žmonės mūsų visuomeniai piešia tas svajonės labai rožinės spalva. Siek savo svajonių, viskas tau likimas padės, viskas tau padės. Ir supranti, kai aš skaičiau tavo istoriją, supratau, kad tai, ką dabar mes matom, tavo gyvenime, tai yra tik tai ledkalnio viršūnė. Ir mes apie viską pakalbėsim, bet pirmiausia, aš noriu labai didingai paskelbti tavo žinutės turinį. Tai Saulius Baradinskas man parašė, kad įstojo į geriausią pasaulyje kino mokyklą, kuri yra Holivude. Taip. Geriausia, jo, čia JAV. Čia yra crazy. Kas yra įdomu, kad šitą tinklalaidę, nors jau bus dabar vieša šitą žinutę, bet tai yra realiai pirmas kartas, kai aš nieku viešai, tai dar finiau yra, jo, taip pripažinti. Jo, tai yra nerealu, aš dar negaliu patikėti, esu pasakius. Aš negaliu patikėti, vien dėl to, vien žinant, kiek reikėjo daug atiduoti tam ir kaip yra jėga, nes jo, aš gavau praeitą savaitę kvietimą, aš pervedžiau depozitą už studijas, patvirtino mano vietą. Ir dabar intensyviai susirašinėjau mokykla ir šiais metais rugpjūtį skrendu į Ameriką pradėti studijas vienoje geriausių kino mokykloje JAV, kurias yra American Film Institute Conservatory, Taip. FI Conservatory, kurią baigęs Davidas Linčas, Darren Aronofsky, tam pavyzdžiui Black Swan filmas, arba Terence'as Malick'as Tree of Life. Dėstė Quentino Tarantino, Martin Scorsese, ta prasme, Stevenas Spielbergas, Sofia Coppola ir jo, tai yra šiek tiek surrealu suvokti vien šnekant apie tai, bet tai jau yra faktas, ta prasme, tai va. Ir čia yra, jo, čia yra crazy. Tai aš pasiruošęs daug papasakoti apie tai, bet ką noriu pasakyti, kad nu jo, kad reikėjo daug labai dirbti, kad galėčiau įstoti. Ir jeigu neklystu, tikiuos, kad neklystu, esu pirmas lietuvis, augęs Lietuvoje, užaugęs Lietuvoje, kuriam pavyko įstoti režisūros studijas, dėl to, kad įvekščiau kontekstą tą auditoriją, įstojimo procentas yra mažesnis negu 1%, nes priima tik 28, o stojo keli tūkstančiai. Tai iki šiol buvo pavykę vienam Amerikos lietuviui, labai nuostabiam režisieriui, mano draugui Tomui Vengriui, bet augusiam Lietuvoj, tai aš esu vienas pirmųjų. Ir, nu jo, aš dar nesuvokiu, tiesą pasakius. Ir nežinau, ar suvoksiu. Tikriausiai, kai tik ten nuvyksiu. Aš manau, kad taip ir bus moka. Nes kas yra keišiausia, kad aš negaliu pasakyti, kad taip aš labai mėgstu žiūrėti kino filmus. Bet nesidomiu labai kino industrija. Ir kai tu man parašėjai, aš porą dienų tikrai galvoju apie tave ir galvoju, tai yra tas pats bičas, kuris kažkada augo pašilaičios, ar ne? Taip. Pradėjo sunku savo kelią ir dabar jisai kažkur išvažiuoja LA mokytis tokių prestižinių mokslų. Ir Sauliu, aš tikrai negaliu nepasinaudoti tą galimybę ir tavęs paklausti, tai kaip vis dėlto atrodė stojimas? Kaip tu sugalvoji, ko reikėjo tam stojimui galų gale? Kaip viskas buvo? Jo, čia labai daug norėsiu apie tai papasakoti ir šiaip man labai svarbu iškomunikuoti. Aš sugalvojau įstoti, mano svajonė buvo, aš esu baigęs architektūrą pagal diplomas architektas ir
aš atsimenu, kai aš baigiau 12 klasę, aš norėjau tapti režisierium. Ir žinau, kad aš norėjau studijuoti ūsinę. Bet kur, kaip, kada, aš niekados neturėjau, ta prasme, net žalio supratimo. Ir aš kai pradėjau kurti studijų metais kelis projektus Vilnius Tempežiūrė, aš pirmą kartą sužinau, nu, aišku, po Holivudo mokyklas. Ir atsimenu, kad pirmą kartą išgirdau apie Amerikos filmų konservatoriją, bet tai buvo toks dalykas, kuris yra toli kažkur nepasiekimas. Ir 2017 metais išgirdau, kaip mano draugas ir dabartinis mentorius Saulius Lukoševičius įstojo į operatorinį toj mokykloj. Ir aš padėjau jam visam stojamajam procese. Ir aš iškaip visą laiką svajau irgi ten stoti, nes pagalvojau, blemba, aš kai baigiau mokyklą, aš niekados neturėjau galimybės tas išleisti studijas to, ko aš norėjau visą laiką. Aš norėjau studijuoti režisūrą. Ir supratau, kad nu labai noriu tai padaryti. Ir mano imposter sindromas, kuris, jeigu žiūrovai nežino, toks kaip čia apsišaukelio, kursim nepasitiki, gal savim abejoji, man vis atidėliojo stojimo laiką. Ir 2021 metais, kai aš pirmą kartą gavau pasaulinę premjerą pristatyti savo filmą Techno Mama Venecijos kino festivalį, ir kad įvesti tavo žiūrovos kontekstą, aš pristatau festivalį, kuriame buvo pristatytas Dune filmas pirmą kartą, arba ten buvo parodytas vat, kitais metais, bet ten vat, parodo skrinis filmus kaip Jokeris, taip toliau. Aš po to laiko supratau, kad čia kažkas vyksta. Kad čia yra dalykai ir kad, nu, kad ten patekau irgi, ten iš viso ten, nežinau, iki 5-9 tūkstančių trumpo metrų filmų yra submitinama ir patenka tik 12 konkursinę programą ir aš buvau vienas tarp jų. Tais metais privalau paminėti, kad Laurynas Bareiša laimėjo kitoj visai kategorijoje irgi Venecijos liūtą, tai čia yra nuostabu. Bet aš ką supratau, kad aha, tai reiškia, aš jau patrupti gaunu tarptautinį pripažinimą. Ir tada aš supratau, kad man reikia išnaudoti tai ir turėti planą, ką aš darysiu toliau. Ir yra dalykas tai, kad aš, būdamas Lietuvoje, man užtrunka 2 metus padaryti vieną filmą, minimum. Ir tai yra viskas ok, wow, tiesiog. Jo, pilno metro filmą 5 gal metai. Ir aš supratau, kad aš dabar galiu ruošti stoti į FI. Kodėl? Nes būtent per 2 metus, būdamas ten, aš žadu nufilmuoti 5 net filmus. Tai yra labai intensyvios studijos. Ir aš pradėjau ruoštis. Ir ruoštis buvo klaikiai sunku. Visų pirma, aš turėjau sužinoti, kaip ten stoti taip toliau. Bet kad įves visus kontekstą, man reikėjo išlaikyti, pavyzdžiui, IELTS egzaminą. Anglų kalbos, ar ne? Taip, anglų kalbos IELTS, tai yra akademinio lygio. Man reikėjo gauti 7, kas reiškia stojamasis balas stojant į Harvardą, Kembridžą, Oksfordą. Nes 7 yra labai geras balas, daugiausias yra 9, tai va, ten. Tai aš ruošiausi gal, aš nemalos, kokius beveik metus. Tarysime, aš tiesiog nekenčiu. Man buvo tai. Jo, ir nu, tai dabar tai, tai buvo vienas sunkiausių man lygų. Ir kas laikė šitą egzaminą, jie supras, nes, nu, ta prasme, nežinau, grybų mokslinių straipsnių arba teksto suvokimo straipsnių apie bangų jėgainės ūkio principų veikimus ir ten aprašymus. Aš galvoju, kad aš išprotėsiu. Bet taip yra, kad aš nusprendžiau nepasiduoti ir žingsnis po žingsnio eiti. Tai aš išlaikiau 7, kas reiškia, kad aš esu vadinamas eligible. Kaip čia? Kad aš galiu teikti paraiškį iš viso stojamiesiams, nes tai tik prileidžia, jeigu tu turi 7. Ir aš turėjau tada nufilmuoti trumpo metro filmo sceną. Tada turėjau gauti 2 rimtas rekomendacijas iš kino industrijos. Mano rekomendacijas parašė mano aktorius iš Auksinių minučių, tai yra aktorius Billy Boydas, kurį aš labai myliu, kuris suvaidino Žiedų valdovę, Pipina, Hobbitą. Jis parašė mano rekomendaciją, kad mane labai rekomenduoja studijuoti. Kita rekomendacija parašė mano agentas Flavio, kuris platina mano filmus ir jis yra viena iš platinės filmą,
kuris buvo šortlistintas Oscarams. Tai man padėjo tiek daug žmonių ir kai aš supratau, kad viskas tai vyksta, nu, aš net nežinau, kaip įvardyti, bet jo, aš tai padariau. Ir, nu, turiu įvardyti irgi čia vieną tokį dalyką, man surasu, nu, įvardyti, kad aš keldavus ketvirtą ryto. Aš keldavus ketvirtą ryto ir šuoždavusi IELTS'ui, aš rašydavau savo stojimųjų egzaminų paraišką, scenarijų, esei, ir aš atskeldavau tą ketvirtą ryto vien dėl to, kad aš turėčiau papildomas 4 valandas ryte, kol miestas miega, ir vis dar atsimenu, sakau, tos šviesoforo garsus, kur naktį įne, pavyzdžiui, daug kas eina patūs ir girdis, kaip jie taip tyliai skamba, kaip persinginėja, yra kliesiams girdis tas signalas. Aš kėliausi tiesiog 4 valandas anksčiau, kad skirčiau laiko savo svajonį, nes man dienos metu reikėjo uždirbti pinigų savo duonai. Ir aš negaliu patikėti, kad va tas Saulius, kuris taip varė, nu, jis dabar gavo rytimą studijuoti Holivude. Tai čia... Nerealu. Tikrai negaliu patikėti, su, yeah. Bet, žinai, aš manau, kad didelė dalis to sėkmės, ko gero, yra ir, nu, ką reiškia sėkmė, tai yra juodas darbas, sunkus darbas, taip. Bet, pavyzdžiui, aplinkinių žmonių palaikymas. Ką reiškia? Jeigu, tarkim, tu neturėtum palaikymo, kaip tu manai, ar tu būtum tiek pasiekęs, būtum įstojęs į tą prestižinę mokyklą? Palaikymas yra labai daug dalykų, kurie svarbu paminėti. Man pasisekė, kad aš turiu tokią moterį kaip šalia savęs Beta, nes būtent Betos palaikymas buvo didžiausias dalykas ir motivacija stoti, vien dėl to, kad jinai pasakė, kad jinai labai palaiko ir kartu važiuos. Ir aš manau, tokį turėti palaikymą iš artimo žmogaus, tai yra, nu, tai varo į priekį. Ir mes su Beta labai, aš džiaugiuosi ir myliu ją dėl to, kad mes palaikom vienas kitos svajonės. Ir kai tu palaikai vienas kitos svajonės ir kai tu įgalini, tai tada būna nerealu. Kitas dalykas labai svarbu mano draugai, mano šeima ir kaip jie gražiai palaikė. Visi, kai man buvo sunkiausi momentai, man leisdavo įsiventiliuoti. Ką tai reiškia? Nu, aš tai vadinu, kad įsiskūsti, pasidaryti skundų terapiją, padėjuoti, paskambinti draugui, pašnekėti 3 valandas, kad nu, aš nieko nenoriu. Nes aš turėjau vienu momentu breakdowną. Ir mano va draugas, sakau, Saulius Lukoševičius man labai padėjo, kad aš, nu, tiesiog nežinau, ar man pavyks iš viso. Ir ką aš supratau, kad viskas yra gerai, kaip čia, svarbu yra niekados nepasiduoti, bet viskas gerai yra pasiduoti. Ir kai pasiduodi, pripažinti. Ir tada, kai pripažįsti, tada vėl bandyti iš naujo. Ir tai yra dalykas, kurį aš pasakau savo iš savęs, vien dėl to, kad aš skeitinu 20 metų, virš 20 metų. Ir aš tiek daug gyvenime griuvau su skeitu. Tiesiog daužydavus, aš esu nustraukęs raišius, sulaužęs kojos ten. Ir guo, aš kiekvieną kartą kritau, bet aš atsistoju skeitu ir aš varau ir aš bandau dar kartą tą triuką. Ir kartais tu sustoji, bet tu gali savo leis pripažinti. Ir jo, ir tai padėjo man ir terapijoje supras, kad tas planas, kurį aš sukūriau, gali būti netobulas, kad aš galiu ir feilinti, bet svarbu, kad turiu tą gražų nuoseklumą, kad aš visą laiką, kad ir kaip man būdavo sunku, aš ateidavau ir aš dirbdavau, kaip išeidavau. Ir kartais buvo labai sunku, ta prasme, kartais net, nu, nesąmonės atrodo, tu darai, bet kartais aš labai pavarydavau. Ir man rodos, va čia yra labai svarbu paminėti apie tą meilę savo, tiesiog tikėt, mylėt ir palaikyt, visą laiką palaikyt ir labai... Noriu tavo žiūrovams ir tau, ir operatorių Ugniui pasakyti, neįsivaizduoju, per ką eina, bet tiesiog kiekvienas nešasi tą Sizifo akmenį. Aš neįsivaizduoju, bet aš tiesiog noriu kažkaip nusiųst tos daug geros energijos, kurią turiu čia, ir tau, ir va, per kameras, ir Ugniui operatorių. Čia jums, kad blemba, nepasiduokit. Ir jeigu nori pasiduoti, viskas yra gerai, bet viskas pavyksta. Jeigu myli, jeigu tikik tuo, ką darai, tikėk ir viskas bus gerai. Aš su tam, tai va. Kartais galim sustoti, kaip tu sakai, suklupti ir vėl
Tiesiog judėti svajonių link. Ir žinai, kas yra tikrai, va, tave žiūrint, kas žmonės nepažįsta, gali sakyti, nu, tas Saulius tikrai keistas, nesuprantam. Ta prasme, tiek daug geros energijos skleidžia ir panašiai, tiek daug meilės. Ir tai tik tai parodo, galbūt, kokia mūsų visuomenė yra sužalota, ar ne, per tiek metų, kad ypatingai iš vyro, kad girdėti tokius palaikymo žodžius kažkaip yra neįprasta ir keista. Nes, matai, galbūt mes sukame savo burbulę, kuriam mes neskirstum žmonės pagalyti ir panašiai, bet kiek manau, kad yra visuomeniai tokių žmonių, kuriem galbūt atrodo keisti dalykai. Kaip čia vyras, supranti, gali taip ir drąsiai apskritai apie savo jausmus kalbėti? Ir tai buvo vienas iš mano netgi klausimų tau. Pavyzdžiui, ar tau yra Sauliau lengva, ar tau visada buvo lengva kalbėti taip drąsiai apie savo svajones, apie savo, tiksliau tariant, galbūt sunkumus siekiant tų svajonių? Nes pagal mane tai tikrai nėra tipinės vyro elgesys Lietuvoje. Tai čia labai geras tavo pastebėjimas. Aš tai atsisakau generalizuoti, kas kaip sako. Manau, man neįsivaizduoju, ta prasme, kaip kiti vyrai, tiesiog noriu įsivardinti. Galiu pasakyti apie savo pavyzdį. Tai taip jau nutiko, kad aš, kai buvau mokykloje, labai daug iš manęs tyčiodavosi dėl to, kad aš buvau toks visai jautrus vaikas, meniškas vaikas. Ir mane muždavo, turimini, mokykloje. Ir kažkaip atsimenu, aš vis verkdavau ir neturėdavau to stuburo. Ir atsimenu, kad būtent moterys, tai yra merginos, kaip čia, jos mane atliepdavo mano jausmus. Ir kas įdomu, kad aš 5 klasėje pradėjau žiauriai muštis. Ir kas buvo prieš mano valią, ta prasme, toks atrodo branda atėjo ir aš panaudojau smurtą. Ir tada aš mokykloje tapau labai kietu, nes aš... panaudojau smurtą, bet ar tai buvo man faina, man tai nebuvo faina. Tai aš manau atėjo iš tos tokios sovietinės kultūros ir iš mūsų tokių. Ir aš per gyvenimą supratau, kad mano didžiausias grožis ir vyriškumas yra pažeidžiamume, kad aš nebijau apsiverkti ir aš nebijau pripažinti suklupimo, nes man tai yra stiprybė. Aš visiškai nebijau to silpnumo, dėl to, kad aš manau, kad jeigu tu bijai įsileisti į save jausmų, kurie yra, gali būti visokie, ta prasme, nes aš esu žmogus, kuris patyrė tikrai daug emocinių sunkumų ir buvo nelengvų etapų mano gyvenime, bet būtent gebėjimas pripažinti, gebėjimas atsistoti, padarė tai, kas aš esu dabar ir aš noriu puoselėti tą vyriškumą, kuriame aš esu atviras savo jausmais ir čia yra jėga, turiu minį, nes jeigu mes kalbam faktais, tai mes turim vieną didžiausių skaičių savižudybų Lietuvoje ir tai yra tarp vyrų ir tai nėra, ta prasme, kažkokia nuosavė, tai yra pasiekmė vyrų slopinimo emocijų ir aš manau labai yra svarbu eiti į terapiją, kalbėti ypatingai vyrams, nes vyrai labai patiria daug naštos ir jo, standartai visuomenės galutinė vyras ir parnešt mamutą iki šiol dar turi namo 21 amžiui. Šitie tai mamutai, tai čia gali eiti iš viso, aš tai nesuprantu šitų dalykų, nes čia yra nesąmonė visiškai. Aš manau, kad tai yra tiesiog patriarchalinės visuomenės konstruktas ir aš norėčiau tada pažiūrėti, vat pavyzdžiui, kai sako apie mamutą, kaip Angelos Merkel, pavyzdžiui, vyras jaučiasi, kai jam reikia mamutą parveš. Dabar su prie tokios stiprios moters, arba kokios Kate Blanchett aktorės. Jo, nėra kalbos, taip, bet esmė tada, egzistuoja tokia. Jo, ir man yra, vat, atrodo, čia yra toks likęs tokio tradicinio ir tokio sovietinio požiūrio dalykas, nes aš manau, kad jo, labai svarbu, vat, vyrui būti atviram. Jo, čia tiesiog mano yra nuomonė ir labai užjaučiu vyrus, kurie daug dirba ir turminiai noris kažkaip parekomenduoti visą laiką nevengti terapijos, nevengti kalbėti apie savo problemas, jeigu turi su kuo su draugais. Tai labai reikinga, kai matai, pavyzdžiui, mes matom visą laiką pacanai privažiuoja su bemsais, kodėl jie važiuoja tose bensų, nes jie turi tokią saugę erdvę atsiverti ir tas yra labai faina. Bet žinai, Sauliau, man labai įdomu, ar tarkim, tu visada taip lengvai su empatija priimdavai save, kad, pavyzdžiui, taip aš esu galbūt jautresnis, taip aš esu toks pažeidžiamas, nes tai yra labai, tai yra taip stipru, dabar tu taip kalbi, bet kitas vyras galbūt klausys, sakys, va, kaip tam fainai Sauliau, kad jis taip gali tvariai kalbėti apie savo jausmus. Aš padariau didžiulį darbą, aš 5 metus einu į terapiją, aš lankiau grupinę terapiją, aš lankiau porų terapiją, aš jau pas psichiatrę, aš sužinau tiek daug apie save, nes aš priimu emocinę sveikatą kaip džimą. Aš einu tai ir darau dėl to, kad aš jeigu esu mechanizmas, tarsi mano kūnas, mano protas, mano siela,
kuri turi funkcionuoti, kad aš įstočiau ir padaryčiau dalykus, man reikia išmokti sugyventi su savim. Ir tikrai aš turėjau labai daug įvairių iššūkių gyvenime, bet man jas padėjo veikti tai, kad aš dirbau su savim. Aš labai daug dirbau. Aš dirbau terapijoje, aš dirbau, sakau, grupiniai terapijoje. Ir aš perskaičiau tokią labai gerą knygą, kuri vadinasi, jeigu neklystu, Robert Bly, Geležinis Džonas, jeigu dabar neklystu. Bet knyga tikrai vadinasi Geležinis Džonas. Ir toje knygoje paklausė labai paprastai, ten yra knyga, kaip bėgančios vilkais, apie vyriškumą. Ir ten toje knygoje klausė, nu, jeigu taip trumpai perfrazavus, kiek iš tikrųjų Sauliaus Baradinsko yra Lietuvoje, nu, kiek yra aplinkos ir kiek yra iš tikrųjų manęs. Arba, pavyzdžiui, kiek būtų Sauliaus Baradinsko, jeigu jisai būtų gimęs Amerikoje, pavyzdžiui, ar jis elgtųsi taip pat, arba, pavyzdžiui, būčiau gimęs, nežinau, Pietų Afrikos Respublikoje, Australijoje, Japonijoje. Aplinkybės kitos. Jo, ir kad aplinka labai formuoja tą vyriškumą. Ir aš, kai tai perskaičiau, aš tiesiog pradėjau suprast, o Dieve, čia ne mano. Ir aš pradėjau numetinėti, ir tada aš supratau, kad tai, ką aš jaučiu, kaip aš jaučiuosi dabar būdamas, kaip aš jaučiuosi su kitais žmonėm, tai yra mano vyriškumas. Tai yra, nes tai yra validi tiesa, mano jausmai. Ir aš pradėjau kovoti dėl jų, ir čia yra didžiulis darbas terapijoje. Ir kita knyga, kurią turiu paminėti, tai yra Danutės Gailienės, ką jie mums padarė. Mes turim suprasti, kad Lietuva patyrė 3 okupacijas, ir ta knyga būtent šneka apie kolektyvinę traumą, apie kurios daug nėra neišnekėta. Ir mūsų visa patyčių kultūra, kur ten Facebook'e rašo, ten patyčinius komentarus, tai yra visiškai sovietinis likęs toks braižas, kai tyčiotis dėl to, kad mes tiek daug patyrėm priespaudos, agresijos ir eina vis dar tas, kad vieną tu sakai, kitą galvoji, trečią tu darai. Bet žinai, taip atrodo, kad tu esi jau vis tiek nepriklausomos Lietuvos pilietis, taip. Ar ne? Tai iš kur, kaip manai, pas tave yra likę tų dalykų? Galbūt yra šeimos tiesiog dalykai. Nu, natūralu, kad mes iš šeimos labai daug ką pasiemam, bet pavyzdžiui, prie ko aš lenkiu, kad aš skaičiau, kad ir tarkim, tu kurti labai norėjai dėl to, kad norėjai pabėgti nuo realybės. Tai aš labai norėčiau paklausti, kokia buvo tavo realybė ir kaip kūryba tau padėjo nuo tos realybės pabėgti. Aš tai, manau, mūsų šeimos yra visos, wow, ta prasme, kai tu žinai, kiek jos nešiojasi istorijos. Ir tas yra nuostabu. Man yra, pavyzdžiui, labai myliu savo tėvą, bet, pavyzdžiui, mano tėvas buvo Černobylė. Ir, pavyzdžiui, nu, tai yra crazy suvokti. Jis buvo Černobylė ir, vat, aš kai suvokiau, kai mažas gal to dar nesupratau, bet kai užaugau, tai supratau, kad, wow, ta prasme, kad kiek yra, nu, emocinės kainos turėjo patėti. Ir jis yra nuostabiausias žmogus, jis taip gražiai mane palaiko ir taip gražiai mane augino. Ir jis, nežinau, dabar visiškai jėga, nes keliauja po pasaulį, yra pensininkas ir dirba senukose ir kasininkų, bet jis ta prasme, jis laifina. Ir aš mačiau, kai būdavo sunku ir mano tėvui, ir mano motinai irgi labai daug dirbo, ir mano motina labai faina, kad jinai buvo feministė, nuo pat dienų labai grįžiai mane palaikė, pas mūsų šeimoj labai mane palaikė, man pirkdavo dalykus, ir šis gyvenimas esu dėkingas už tai, kad mes nuostabiai turiu minį ėjom ir kažkaip, nu, sugebėjom suprasti, kad, nu, kiekviena šeima turi tų iššūkių. Turimini, būtent atėjus iš, nu, į nepriklausomybę, nes niekas nežinojo, kaip gyventi. Ten pas mano šeimą, mano tėvas buvo bedarbis, mano mamai buvo sunku ir mes, vat, šitur darbolis esė. Taip. Ir mes visi bandėm, kaip karavanas vaikų darželis, kalbų vaikų darželis, tai mano brolis esė, jo užaugti. Ir jo, ir mano tėvai įsiskyrė, kas buvo labai liūdna, bet taip turėjo nutikti ir aš džiaugiuosi, kad jie dabar kartu sutarė ir turi antras pusės labai gerai gyvena. Bet ką aš noriu pasakyti, kad aš gal per tėvų pavyzdį ir tą, nu, sunku darbą aš pamačiau iš tikrųjų, kaip buvo sunku Lietuvoje 90-aisiais. Vien prisimint, nu, jo, kai, nu, tiesiog, aš atsimenu, nu, kai mūsų šeima neturėdavo net kaip susimokėti už elektrą. Ir tai buvo realybė ir turim, mes buvom daugia vaikia šeima ir labai džiugiuosi, kad to jau nebėra. Tai va, tai aš nešiojus tuos fragmentus iš vaikystės sunkius ir suprantu, kaip buvo sunku ir mano šeimai ir aš tikrai esu jautresnis dėl to, kad aš
jaučiau, kad visą vaikystę tiesiog mane traukė tas pasaulis, tas menas ir jo, ir manau, kad tai yra didžiulė dovana, kurią aš gavau vaikystėje ypatingai. Bet o kaip tu bėgdavai nuo tos realybės per kūrybą? Tu jau piešdavau. Tada nori piešdavai? Aš va, tau galiu pasakyti, čia yra crazy. Ta prasme, mano, aš nuvažiau pas mane, aš 500 piešinių gal esu padaręs, nupiešęs, mano mama turi, ir aš kaip vaikystėje būdavau, aš tiesiog piešdavau. Aš tiesiog, jeigu būdavo sunkumų su šeimo ir kas, aš tiesiog paimdavau piešti. Ir tai aš paskui terapijoje šnekėjau su terapeutu, kad tai yra tiesiog mano buvo dylinimas su nerimu ir stresu. Ir tai yra nuostabu tiesiog. Tai yra, nu, net piešimo terapija, man rodas. Jo, aš neturiu kompetencijos. Tuo metu net nežinojau matyti, kad taip galima dylinti, bet kaip vaikas supratai, kad tau padeda. Ir aš paskui, žinai, kai nuvariau pas motiną ir pažiūrėjau tos piešinius, ir aš tam paišiau tikrai filmus, kas mane įkvėpė, taip turėjau. Aš taip susigraudinau, aš galvoju, wow, šitas vaikas. Tai, žinai, toks sakinukais, toks, žinai, nes aš buvau žvairas pat vaikysiai, dabar įsigyžiau tą žvairumą. Toks žvairas vaikas, jis paišė ir vat, jis prisisvajojo iki pat Holivudo. Tai va. Aš esu labai dėkinga, kad tai yra pirmas podcastas, kuriame tu kalbi apie Holivudo galų gale. Tai. Nes rytoj išeina, ar ne, jau taip, rytoj išeina spaudos pranešimas ir man, žinai, svarbu paminėti, kad jo, kad rytoj išeina ir spaudos pranešimas ir mano, ta prasme, visas kompanijos tinklapis ir Substackas, aš tikrai galiu prisipažinti, kad aš neturiu pinigų užsidirbti, nu kaip čia, dabar studijoms, nes jos kainuoja virš 200 tūkstančių. O keliem metam? Čia yra 2,5 metų. Ir aš turiu santaupų, bet nu man to nepakanka. O tai iš kur tada susimokėtų už tą studijas? Tai va čia yra vizionieriška. Tai aš, vat ką galiu pasakyti, kad aš noriu pats susidirbti šitom studijom. Ir aš pasileidau Substacką, tai reiškia, kad aš rašysiu atvirlaiškį iš Holivudo. Aš tiesiog noriu pakviesti su žmonės, kuriems yra įdomu mano visa kelionė. Taip. Aš rašysiu atvirą laišką, nes žmonės, kurie nori, gali jie paremti mane 5 eurais per mėnesį ir tai jau labai padės mano studijoms, ta prasme, apmokėjimui, arba gali paremti 67 eurais per metus ir kas yra fainai, kad tada aš įrašysiu tų žmonių vardą ir pavardį savo filmo titrus ir padėkosiu asmeniškai kino ekrane, nes aš rašysiu ten atvirlaiškį ir aš pasakosiu visą kaip yra, atvirai. Ta kelionė, ar ne? Taip, ir aš jau parašiau naujienlaiškius ir aš ten dalinsiu savo nematytais darbais, behind the scenes ir pasakosiu, kaip man pavyko įstoti ir ką aš darau ir aš tiesiog noriu atvirai, nes aš neturiu tokių pinigų, bet aš pasiruošiu susidirbti. Ir kitas dar svarbus dalykas, aš nežinau, kas klauso šitą tavo podcast'o, aš esu pasiruošęs padaryti įmonėms mokymus, siūlau įmonėms mainus, kad jeigu įmonės nori mane paremti, aš galiu atvažiuoti įmonės pravesti paskaitą apie kūrybinę lyderystę, apie vizualinį raštingumą ir dirbtinį intelektą, apie kūrybinį rašymą. Ir jūs galite man visi padėti užsidirbti studijoms, nes aš tikrai tikiu ir aš esu pasiruošęs dirbti, nes nu, man yra jėga, turiu minį. Ir aš jo, kaip svajonė neįlinė, bet supranti, Sauliau, jeigu tarkim pavyks užsidirbti tam tikrą sumą, bet tau liks, nežinau, koks 100 tūkstančių, kuriuos reikia, ką tokiu atveju daryti, negi tos studijos negali būti kažkaip nemokamos, kad įstoti? Ne, aš tikrai galiu pasakyti, kad dar vieną labai svarbų dalyką, kad taip, visus finansus aš atvirai komunikuoju savo web page'e. Jeigu naitumėte baradinskas.com/afi, aš ten parašęs viską, kiek kainuoja studijos, kiek aš turiu pinigų, kiek man liko pinigų ir kurie žmonės, žinai, yra jau parėmę, jau palaikę. Taip. Ir ta yra suma visiškai atvira. Jinai koreguosis, nes aš, aišku, teiksiu paraišką į fondų studijų, kalbėsiu su Amerikos lietuviais, nes yra galimybių turminės. Taip, nes tai o taip, pažiūrėjau, nemokamas mokslas neegzistuoja toks? Aš dar pasakysiu, nežinau, bet aš galbūt gausiu, aš patikiau stipendijai prašymą, kas stipendija irgi gali sumažinti tą tuišiną. Bet turiu pripažinti, kad Los Angeles yra vienas iš brangiausių būtent miestų. Taip, ir man ten gyventi yra sunku. Aš, aišku, turiu giminių, kurios trumpai galėtų mane priimti, nu, tiesiog man nuo jų važiuoti iki mokyklos teiktų kiekvieną dieną 2 valandas. Tai čia yra biški iššūkis, tai aš norėčiau geriausią atveju sinamuoti, bet ką aš noriu pasakyti, kad aš visą gyvenimą, aš turėjau tiek daug sunkių iš tikrųjų momentų, kai aš net neturėjau pinigų, kai aš tiesiog mečiau savo stabilų darbą ir aš jau all in į režisūrą. Buvo laikų, kai aš turėjau minusą sąskaitoj, nes vien dėl to, kad aš būčiau režisierium.
Ir aš sakiau, kad kito kelio nėra. Ir aš esu all in, ta prasme, visiškai all in. Ir aš tikiu, kad, nu, vat, pavyzdžiui, jeigu man nebūtų pinigų, aš esu pasiruošęs net, nežinau, sidabrinę gervę aukcionę, ta prasme, padaryti. Nu, nes aš tikiu, kad aš noriu padaryti tai dėl Lietuvos, dėl savęs, dėl mūsų, ir aš noriu garsinti Lietuvos vardą. Ir man tai yra žiauriai svarbu, nes aš atsimenu, žinai, vat reikia vykę, buvo dar labai svarbu paminėti prieš čia 17 metų su Beta. Mes pradėjom tik draugauti, sutikom naujus. Ir Beta klausė, kuo tu nori būti? Sako, aš noriu būti kino režisieriu. Galbūt, jeigu pavyks tam pasaulyje. Ir aš mečiau darbą. Man buvo labai sunku, nes turėjau minusą sąskaitą, nes man reikėjo susimokėti už mokesčius, aš neturėjau pinigų, nes aš tiesiog bandžiau rašyti, kad mane priimtų. Aš jau dirbti žemiausią poziciją aikštelį. Aš dirbau asistentų. Ir aš sudirbdavau pinigų. Ir buvo labai sunku, nes tuo metu susidūriau su emociniais sunkumais. Man buvo diagnozuota tipinė depresija. Turėjau suicidinių minčių ir buvo labai sunku. Bet 2022 metais, praeitais metais, aš grįžau į Reikjaviką, ten, kur pasakiau, kad meilė, aš noriu tapti režisierium. Kaip Europos kino akademijos apdovanojimus nominuotas režisierius. Mano filmą Techno Mama nominavo Europos Oscarams. Kad suvoktume kontekstą, iš visų kino festivalių Europos, kurios rodo, atrenka kandidatų 302. Iš tų 302 kandidatų nominuoja 5 trumpo metro filmų. Aš buvau pats pirmas lietuvis su fiction filmu, vaidybiniu filmu, kurio nominavo trumpo metro filmą apdovanojimuose. Kai aš sėdėjau ir kai pradėjau groti apdovanojimų muziką, tokia atmosferinė, kaip Sigurosio, aš pradėjau verkti. Nes aš supratau, ką man reiškia tiesiog čia sėdėti. Tiesiog sėdėti, nes aš pažiūrėjau Betą, stipriai sulaikiau ranką, sakau, meilė, man pavyko tapti režisierium. Ir ta prasme, ir aš sėdėjau kaip Europos kino akademijos nominuotas režisierius. Ir už manęs sėdėjo, vat, prieš tikslų mane, mano draugas, Žao Gonzales, kurio šiame filmą nominavo Oscarams. Tai tarsi, kad suprastumėt kontekstą, tai aš tiesiog galvojau visą laiką va taip, kad įsignybt. Tai ką noriu pasakyti, kad šitos studijos yra lygiai tą pati kelionę, kur aš neturiu pinigų, bet jeigu aš neturėjau pinigų ir turėjau minusą sąskaitoj ir atėjau taip toli, aš tai irgi padarysiu. Nes aš esu visiškai all in. Ir tai yra mano svajonė. Ir, žinai, taip mėla pasakyti, bet nu, aš baigiau vada bakalaurą architektūros ir tiek pasiekiau. Tai kas bus, kai aš baigsiu šitas studijas. Ir aš noriu laimėti, ne tik, kad laimėti Oscarą, bet aš noriu būti nominuotas vieną kartą gyvenimo Oscarą. Aš nežinau, ar man pavyks. Aš nežinau, tikrai, nuoširdžiai. Bet aš pasiruošęs atiduoti tam savo gyvenimą ir man patinka svajoti. Nu. Tai vat. Žinai, kas man labai patinka, dažniausiai mes lietuviai esam labai žiaurus savo, sakyčiau, tuo atžvilgiu, kad nepasitikė savimi ir dažniausiai tai būna su atlikėjais, kad jie Lietuvoje turi labai daug visko, viskas tvarkoja, bet, pavyzdžiui, užsienį būna labai kažkaip nepatogu save išvežti, nes kažkaip pasitikėjimo stinga, bet tuo tarpu tau pasitikėjimų savimi nestinga, matyt, turėjai tų mažų ir ne tik mažų pergalių savo gyvenime, kurios leido patikėti, kad va, tas pats bičas iš Pašilaičių gali pasiekti didžiulių svajonį. Ir žinai, kas, Auliu, man labai yra įdomu, kad taip dabar tai yra apdovanojimai, tai yra statulėlis, tai yra pripažinimas, kuris tavi galina kažkaip veikti. Bet tu man pasakyk, kaip tu sugebėjai veikti tada, kai tavis lėgė nedarbas, kai tavis lėgė skolas. Gali papasakot, pavyzdžiui, kaip atrodė tavo tipinė diena tada, kai tu išėjai iš samdomo darbo? Aš tiesiog, žinai, va, yra labai faina, kad aš labai tikiu stoikais. Nežinau, žinai, stoikai, bet jie labai rekomenduoja pagyventi, pavyzdžiui, vieną, žinau, eurą per dieną arba tiesiog. Ir čia yra Elonas Musk, man rodo, už vieną dolerį gyveno mėnesį. Ir kai tu supranti, kad tau pavyksta taip išgyventi, tada tu supranti, kad, nu, nėra nieko įmanoma. Aš manau, kad aš esu labai dėkingas visom savo gyvenimo patirtim, ypatingai, kai aš neturėjau pinigų, vien dėl to, kad aš pamačiau, kad net žemiausiam taške, aš turminiai, kad ir kaip yra sunku, kad ir kaip yra, kiek aš verkdavau, ir turminiai, kai
kolegos eina pietauti ir sakau, aš šiandien žinok, festinu, bet iš tikrųjų aš neturiu sumokėti už pietus. Aš pastačiau ten save, aš ten sukūriau save. Ir aš tau galiu pasakyti, kad mano terapeutas, kuris buvo, jisai neėmė iš manęs pinigų tuo metu, kai man buvo sunkiausia. Ir vien dėl tokių žmonių aš pastačiau save, koks dabar esu. Ir aš žinok, nieko nebijau dabar. Aš nebijau likti be pinigų, nes net kai tada buvau, aš sukūriau save. Ir aš stačiau mažoj krupelėm, mažais žingsniais. Labai lengvai. Būdavo sunku, tikrai labai sunku. Būdavo, nu, ta prasme, daug sunku, bet vat, Beatos palaikymas, meilė. Ir aš kai išmokau, žinai, save taip glosti, taip šaunuolis, jau tikėt. Man turi minėjai, nu, man pavyko. Sauliau, niekada nebuvo tokių minčių, kad galbūt, nu, žinok, tikrai viską mest. Aš kalbu apie tai, kad prieš kurį laiką pas mane lankė Tadas Vidmantas, taip pat kino režisierius, ar ne, bet jisai kūrė filmus, na, sakyčiau, masam, komercinius filmus, iš kurių tikrai gali gyventi ir užsidirbti. Tuo tarpu tavo atveju, man toks susidarė įspūdis, kad turi dar dirbti papildomų darbų, galbūt reklamose, kad galėtum tiesiog komfortiškai gyventi. Ar niekada nebuvo to, kad galbūt einu dirbti tas reklamas, aš noriu komfortiško gyvenimo, man atsibodo gyventi tiesiog va taip? Aš visą laiką turiu dirbti reklamams, aš turiu vesti mokymus, aš turiu daryti, kad uždirbčiau duoną. Tai yra visiškai normalu ir aš esu labai dėkingas savo kolegams, savo visiems žmonėms, kurie man padėjo ir padeda kiekvieną dieną užsidirbti pinigų, nes tai yra nerealu man dirbti. Ir tai yra mano duona ir aš labai džiaugiuosi, kad galiu uždirbti iš to, ką myliu, ką mėgstu daryti ir man labai fainu darau reklamų ir projektų ir muzikinių klipų. Ir ką noriu pasakyti, kad jo, tai yra sunku ir ypatingai gal sunku dėl to, kad kaip ta, kad aš, nu, matau, kaip mano ten draugai dirba stabilius darbus arba yra tikrai pažįstami, kurie nuostabiai gali lengvai pasiimti banko paskolą, nes nedirba pagal individualią veiklą. Ir tikrai nuostabiai turi saugesnį gyvenimą. Ir tai yra nuostabu. Aš labai palaikau tos žmonės ir labai viskas yra gerai. Aš tiesiog suprantu, kad mano atveju, kai mano tikslai yra didžiuliai, tai ir tam tikri sprendimai atrodo nelogiški. O, taip. Bet finaliai jie yra logiški. Nebesk tą kelio dėl tą kelio. Taip. Ir pavyzdžiui, nu, paprastas pavyzdys, kad mes su producerė, kai darėm Techno Mamą, mes turėjom padaryti avarijos sceną, kuri daug kainavo. Taip. Ir aš atsimenu, kad nu, mes negalėjom nusipirkti mašinų ir neturėjom pinigų ir ten buvo dar kitų niuansų. Ir man teko nupirkti mašinas ir dėl vieną nupirkau dujinę, tai dėl to reikėjo tris mašinas nupirkti. Atsimenu, kad aš iš savo kripto santupų nupirkau. Nes aš tikėjau savo filmą ir tas filmas finale, nu, turime neatsipirko. Tai ką aš noriu pasakyti, kad tie pasprendimai, jie atrodo tokie neracionalūs, bet tai pavyksta gyvenime. Ir aš žinau, kad nors aš gal negaliu nusipirkti ten senamiestyje buto, negaliu gyventi didžiuliam bute, bet man pakanka, ko aš turiu. Aš turiu vat, butą nuostabus betą, vadinamai Krasnūchoj, nu, naujamis iš tikrųjų. Mes ten šauniai gyvenam. Ir mane tai žemina. Ir aš tiesiog esu dėkingas kiekvienam žmogui, kuris su manim dirbo, kuris mane palaikė, kad aš atsidūčiau šitą momentą, nes jų buvo labai daug. Mano komanda, mano draugai, mano šeima, Beata, psichoterapeutas. Ir būtent jų dėka aš esu čia, kur esu. Ir man daug nereikia. Bet žinai, Sauliau, aš taip galvoju, tarkim, žmogus, kuris serga depresija, kartais būna jam labai sunku tiesiog iš lovos pakilti. Tai yra labai elementarus pavyzdys, bet labai taip jau yra. Bet, pavyzdžiui, kaip tada atsistoti, nežinau, burt komandą, bendraus su žmonėm, galų gale ruošyti scenarių kažkokį? Kaip tuomet? Tai tuo metu, kai aš turėjau tipinę depresiją, aš nerašiau scenarių. Kai aš padariau filmą su Auksinės minutės, kuriame vaidino Bilis Boidas, Žydų valdovą, aš nufilmavau tą filmą vienu kadru ant juostos. Jame dirbo 140 žmonių, ta prasme, tai grand filmas. Ir aš atsimenu, kad aš pusantrų metų negalėjau užbaigti filmą. Ir man tada buvo depresija dėl to, kad aš supratau, kad aš kūriu filmą apie save. Nes tas filmas pasakoja istoriją apie žmogų, Liudą, kuris bando nusižudyti, bet išgelbė širdies smūgis. Ir aš supratau, kad aš esu tas žmogus. Ir
aš negalėjau pabaigti to filmo, man buvo labai sunku. Mano producerė labai gražiai kantriai laukė, nes suprato, kad tai yra kažkas daugiau negu apie filmą. Ir aš nežinau, ką man daryti. Ir aš vieną dieną nusprendžiau, kaip koks Forestas Gumpas, bėgti. Aš supratau, kad jeigu man yra depresija diagnozuota, kad vienintelis būdas, kaip aš galiu padaryti tai, tai judinti save. Ir aš pradėjau bėgti, ir aš 9 mėnesius bėgau, ir aš nubėgau maratoną. Ir aš kai nubėgau maratoną, supratau, kad jeigu aš galiu nubėgti maratoną, aš galiu pabaigti tą filmą. Ir aš pabaigiau tą filmą, aš jį pristačiau. Jis laimėjo New Yorko kino festivalio pagrindinį prizą. Jis buvo parodytas Luvre, Luvro muziejaus auditorijai. Ir aš paskui sužinau iš Betos, nes Betos studijo psichologiją, kad būtent emociniai sveikatai, psichologiniai sveikatai, žmonėms, kurie susiduria su emociniais sunkumais, yra moksliškai įrodyta, kad fizinė veikla, jinai padeda. Ir aš dabar 4 kartus per savaitę sportuoju, nes tai man yra privaloma. Tai va, ir aš manau, kad sportas yra jėga, nes jis padeda, jis gydo. Tai va. Vau, tikrai taip labai sutinku. Nueini į sporto salę ir kažkaip tos emocijos blogos ima ir išgaruoja. Labai taip įsižemini. Taip. Šiaip aš skaičiau, kad tu kasdien, nežinau ar kasdien, dėkingumą praktikuoji, bet taip. Man iškart kilo mintis tokia, kad na, gal ir be pigų, be dėkingumą praktikuoti, kai va dabar yra ir pasiekimai, ir tavęs laukia įspūdingi mokslai Amerikoje, bet galvoju, o kaip su dėkingumo to sekęs, pavyzdžiui, prieš porą metų, kai skendėjai skolas, ar tu turėjai už ką būti dėkingas? Aš visą laiką dėkoju. Rimtai? Taip, aš tu pasakysiu, kodėl. Dėl to, kad aš buvau 2 kartus tyloj stovykloj. Žmonės, kurie nežino, tylos stovyklos, tai yra vipasanos tokios stovyklos, kur tu nuvažiuoji ir 10 dienų gyveni vienuolio gyvenimą. Tai reiškia, keliesi 4 ryto, kas man nėra jau svetima, eini medituoti ir medituoji kiekvieną dieną 12 valandų. Ir tu medituodamas negali, ta prasme, bendrauti su nieko, šnekėti, skaityti knygų, rašyti, tu nebevalgai po 12 dienos ir tu medituoji ir tu stebi pojūčius. Ten nėra kažkokia religinė stovykla, tai yra tiesiog stovykla, kuri mokina meditacijos. Tai yra matyti realybę, kokia jinai yra. Ir aš, kai nuvažiavau tą stovyklą, aš sugebėjau suprasti ir pradėjau pamatyti per kvepavimą ir stebėti savo kūno pojūčius, kaip aš jaučiuosi. Tai buvo mano pati pirminė terapija. Ir kas yra fainai, kad būtent pirmą kartą toj stovykloj išmokau medituoti, daryti tokią damos meditaciją, kur tiesiog tu linki visai visatai, kad būtų viskas gerai. May all beings be happy. Ir aš šitą atsimenu labai atsimenu gerai šitą meditaciją, kurią aš atbatavau į savo afirmacijas, kad aš kiekvieną rytą, kai aš atsikeliu, aš nuinu atsigert vandens, aš atsisėdu ir 5-10 minučių dėkoju šitą dieną. Aš dėkoju už tai, kad esu gyvas. Aš dėkoju už tai, kad esu sveikas. Aš dėkoju už tai, kad aš turiu stogą virš galvos. Aš dėkoju už tai, kad aš turiu pinigų sąskaitoj. Aš dėkoju, kad aš galiu kurti. Aš dėkoju, kad aš turiu mylimą žmogų šalia. Kad esu mylimas. Aš dėkoju už savo tai, kad mano tėvas, mano mama, mano giminė yra gyvi. Kad jie yra sveiki. Aš dėkoju, kad mano brolis ir sesė yra viskas gerai. Aš dėkoju savo draugams, kuriuos labai myliu. Aš dėkoju žmonėms, kuriuos aš dar sutiksiu. Aš afirmuoju, ta prasme, kiekvieną dieną dėkingumą kolegams, su kuriais dirbu. Ir tiesiog padėkoju, kad turiu dar vieną naują dieną. Aš tiesiog duodu tokią visišką meilę ir atvirumą. Ir šitos afirmacijos yra ne tik apie dabartį. Aš ir dėkoju viskam, kas ateis dar. Aš dėkoju tai dėl to, kad aš tikiu, kad kai tu tiesiog nuoširdžiai tikėdamas pradedi tai į save įsileisti, visata tau padeda, nes tu esi atviras, tu nesi užsisklendęs, tiesiog duodi atvirai visatai, kad aš esu toks. Ir aš esu pozityvus, šiltas, ir dėl to, kad tai atėjo per didžiulį skausmą, bet aš labai gerai atsimenu, kai pradėjau Technomamą kurti savo filmą, 2rą filmą, kuris turėjo premjerą Venecijos kino festivalį, aš padariau visą filmo knygą. Ir aš užsirašiau viską, apie ką yra filmas, bet lygiai taip pat užrašiau afirmaciją, kad Sauliau, kurk, tavo kūrybos laukia visas pasaulis. Aš su tavim visata. Ir kiekvieną kartą, kai aš nepasitikėdavau, kai skriūdavau, skaitydavau šitą ir sakydavau. Ir sakydavau. Ir aš manau, tas afirmavimas
ta minties kūno gale, jinai atveda į tuos rezultatus. Nes aš tikrai nebūčiau čia, jeigu aš nebūčiau to daręs. Ir labai kažkaip noriu tiesiog padėkoti vat, ir tau, kad tu mane pakvieti ir padėkoti žiūroms, kurie žiūri, kad tiesiog man tiesiog yra svarbu vat, vien dabar būti, dalinti šią istoriją, aš jaučiu dėkingumą ir šią momentą, nes tai jau yra daug, nes tai nėra, turi minyti, tai, kas ateina nu taip lengvai ir aš, nu, žinom, kokiuose laikuose mes gyvenam, nes dabar vyksta karas Ukrainai, kaip man, kaip aš irgi sunkiai išgyvenau, nes ir mano filmmakeriai, draugai, ten patyrė daug priespaudos ir smurto. Ir aš tiesiog suprantu, kiek aš daug turiu. Ir man tada nu, pasidaro labai gera, kad tiesiog dėkoju visatai, dėkoju visiems, kad ačiū už tai, kad turiu šį momentą. Ja. Sauliau, dar norėčiau trumpai grįžti Trasi. Į tavo techno mamą filmą. Man labai, žinai, kas įdomu yra užkulisiai, tai yra filmo gamyba. Nuo ko prasideda filmo kūrimas? Turiu minį, kad nu okay, aš tu galiu turėti scenarijų ten patį geriausią pasaulį, bet man reikia pinigų, man reikia komandos, man reikia lokacijų. Ar tu esi tas vienas pats žmogus, kuris viską daro, ar tu subūręs komandą, jeigu taip, tai kaip reikia suburti? Gali papasakot? Nu, vat filmai yra maratonai, vat čia tai reikia suprast, kad filmams, jeigu norit kurti filmus, reikia suprasti, kad reikia vieno dalyko – kantrybės. Ir aš esu dėkingas savo motinai, kuri man sakė visą gyvenimą, kad, kaip manau, net vaikas sako, Sauliau, kantrybė yra visų dalykų motina. Ir aš niekados nesupratau, ką jinai čia šitą, kokią kantrybę. Bet dabar, jeigu ir mama, tu žiūrėsi, linkėjimai tau, aš supratau, nes reikia labai daug kantrybės su savim. Tai filmas prasideda nuo to, kad mano asmeniniu atveju, kad aš turiu idėją. Aš turiu tiesiog idėją ir ta idėja yra ne tik, kad nu, vizualas, tam tikra scena, bet aš turiu jausmą. Aš jaučiu, kad vat kaip aš jaučiuosi tam filme. Ir kai aš kūriau techno mamą, aš labai gerai supratau, kad aš noriu sukurti filmą apie paauglį, kuris nori pabėgti nuo savo šeimos, bet lygiai taip pat jis myli savo šeimą ir jam labai yra skaudu. Bet čia apie tą paauglį, kuriam meilės niekados nebus per daug. Ir aš manau, kad kiekvienas iš mūsų kaip paauglys yra kažkada gyvenime buvęs atstumtas. Nebūtinai tėvų, pavyzdžiui, savo meilės. O taip. Ir tai yra taip, nu turiu minį, nu nežinau, taip ir gal tokia klišė, bet ir ne klišė, bet tiesiog tiek daug. Ir aš kažkaip pradėjau tą vizualą matyti, pradėjau matyti tą paauglį ir aš tiesiog galvojau apie ką tai. Ir tada aš pradėjau prisiminti savo vaikystę ir aš sukūriau trumpo metro filmą įkvėptą savo santykių su motina apie smurtaujančią motiną šeimoje. Ir man kas buvo labai svarbu kalbėti techno mamoj apie smurtą artimoje aplinkoje, nes Lietuvoje vis dar yra labai daug vaikų, kurie patiria tą smurtą. Ir aš labai džiaugiuosi, kad mano motina, jinai padėjo man šitam filmui, nes mūsų pokalbiai ir kalbėjimas apie filmą buvo toks stiprus, kad paskui finale mes kartu visa mano šeima važiavom Venecijos kino festivalį ir šventėm premjerą. Bet o tai, kaip mama reagavo, kai pamatė tavo filmą? Ji nuostabi, jinai palaikė. Mano mama yra nuostabi dėl to, kad jinai yra fantastiška mama ir aš ją labai myliu ir nu, jinai jėga. Aš tiesiog noriu padėkoti, kad mūsų šitas unikalus santykis nuėjo filmą, ką noriu patikslinti, kad tai yra įkvėptas santykių filmas, turime, kad ten daug kas yra pakeista, bet man kas yra svarbu, kad nukalbėti apie tai ir tai yra, nu jėga, tai yra stiprybė, nes tai yra sunku atsiverti ir kai tu atsiveri, tu atveri savo šeimą visą, bet aš labai labai esu dėkingas ir savo motinai, ir savo šeimai, kad jie kartu nėrės šitą atvirumą ir šitą istorija yra nerili tuo, kad aš vis dar galvau žinučių iš viso pasaulio, sako, aš esu Nikita. Nikita yra mano pagrindinis taip, personažas. Aha. Ir sako, tu man labai padėjai. Ir man po premjeros teidau žmonės apkabindavo mane, nes jie buvo irgi taip patyrę. Ir tai yra jėga. Tai yra labai sunku, bet aš tik taip tikiu. Atvirumas išlaisvina, kad ir kaip nebūtų. Sauliau, teisingai suprantu, kad tarkim, tu esi ta stiprioji kūrybinė pusė, taip, kalbant apie tavo filmus, bet turi
už save žmonės, kurie tau padėjo tai. Su filmo, nežinau, galų galia. Jo, aš labai kažkaip išsiplečiu ir vat nepapasakau. Aš turiu nuostabį prodiuserę Viktoriją Seniut. Mes su ją dirbam jau, pliama, jau bus gal kažkada 10 metų. Jo, po 2 metų. 8 metus. Su kuria nuostabiai Viktorija labai žino, kaip aš jaučiu kiną, jinai išlaukia mano momentus, jinai kartu visą laiką mane labai palaiko ir yra nerealu turėti tokį žmogų. Tada turiu nuostabų operatorių Vytautą Katkų, su kuriuo aš augau labai daug ir Vytautas filmavo mano pačius pirmus muzikinius klipus. O Vytautas yra vienas geriausių trumpo metro režisierių Lietuvoje, aš visiškai atvirai sakau, nes Vytautas Katkus yra ir operatorius, bet jis režisavo 3 filmus, kurie buvo Venecijos kino festivalį, Kanuose 2 kartus, ir ta prasme, aš Vytautą taip myliu ir mes kartu esam toks tandemas, nes jis kaip filmuoja, jis režisuoja kadrą, aš režisuoju aktorius ir mes labai puikiai. Lygiai taip pat mano komandai yra dailininkas Daumantas Levickis, Daumantas Laimė jis vadina, tai kuris labai padeda, ir Mantas Bartkus, ir gausybė žmonių, ar ne? Ir jie, jo, ir visi šitie žmonės dirbs prie mano sekančio filmo, bet ką noriu pasakyti, kad komanda iš tikrųjų ir buvo mano dar esminis dalykas, kurį aš suformau per savo 5 metus, kuri visą laiką neria su manim visas avantiūras ir nebijo svajoti ir daryti neįmanoma. O buvo momentų, kai, pavyzdžiui, tu savo komandai sakai, Hebra, aš tiesiog negaliu dabar sumokėti jums tokių pinigų, bet aš galiu pažadėti, kad bus labai įdomi kelionė. Taip nėra. Dėl to, kad filmai nepasidarytų. Tai kas liečia mano finansinę situaciją, kad suprastume, yra nuostabu Lietuvoj, kad yra Lietuvos kino centras. Lietuvos kino centras yra tokia nuostabi institucija prie kultūros ministerijos, kuri per metus skiria nuo 7–8 milijonų Lietuvos kinui. Ir kas yra nuostabu, kad tu turi teikti paraišką, kuri yra labai profesionali ir labai atitinkanti regionų ir Lietuvos strategiją užsienio masteliu, ir būtent gavę šitą paraišką, tu gauni finansavimą filmui. Tai ką noriu pasakyti, kad kiekvienas filmas, kurį aš padariau, nebūtų būdavęs padarytas be Lietuvos kino centro, lygiai taip pat be Latgos, kuri padėjo gauti ir parėmė vystymą. Tai ką noriu pasakyti, kad būtent dėl Lietuvos kino centro strategijos mūsų kinas dabar jis išgyvena aukso amžių. Nes aš turiu vat, pasinaudoti progą ir pasakyti, kad čia jau jokinga, yra tokia įmonė prie Vievio, vadinasi Lietfood. Aš ten esu filmavęs, nes ten yra labai fainas toks apleisi betono fabrikas. Ir sakau, blemba, reikia tą Lietfoodą parvežti ir kažkur uždėti, nes Marija Kaftaradzė laimėjo Sundance'o festivalį. Sundance'as yra top iš 5 festivalių. Lygiai taip pat Kvedravičiaus filmas laimėjo Mariupolis Europos kino apdovanojimus, nors tai yra labai tragiška sėkmė, bet tai yra nuostabus dalykas. Laurinas Bareiša, jisai, ta prasme, jis yra wow, jis laimėjo Venecijos liūtą, jo filmas yra rodomas HBO, tada lygiai taip pat Vesper, Netflix'e rodo. Ir aš galėčiau vardinti ir vardinti, nu, kas dabar vyksta, ta prasme, pas mus buvo filmuotas Černobylis, Stranger Things, ir tai yra faktai. Ir man būti šitoj kelioniai yra didžiausia garbė ir aš labai myliu ir palaikau kolegas, nes jie ir didžiausia mano įkvėpimai, jie kartu ir dirba su manim. Ir čia yra žiauriai svarbu, kad nu, taip yra Lietuvos vardas garsinamas. Tai Lietuvos kinas iš tikrųjų dabar klesti. Tai aš tokį Lietuvą kaip per juoką sakau, bet nu, iš tikrųjų su tuo biudžetu, nes 8 milijonai, kalbant apie filmo biudžetą, yra labai maža suma. Maža labai suma. Maža. Kiek, tai, kiek gali kainuoti, ar vienas trumpo? Plius minus, kiek bet aš nežinau, ką dar noriu pasakyti, tai tose indie filmas Amerikoje, vat, nu gerai, milijoną, bet 8 milijonų irgi taip yra ok. Nes taip prasme, jau kalbėtume apie Avatarą, kuris milijardą. Ne, nėra kalbos ten, bet tarkim Lietuvos. O Lietuvoj, trumpo metro filmas dabar, aišku, infliacija yra didesnė, tai viskas daugiau yra pabrangę, bet šiaip nuo 45 tūkstančių iki 60 tūkstančių. Trumpo metro. Ar kiek valok minučių trunka trumpas? Trumpas iki 15–20 minučių. Pilno metro filmai jau nuo 400 tūkstančių iki net pačio pilno milijono. Tai čia yra labai, labai didžiuliai maratonai, kur tu turi. Aš, pavyzdžiui, ką darau, tiesiog tu pirmus metus tiesiog vadinamas reizinėsi finansavimą. Tai tu turi labai gerai mokėti pičinti, mokėti parduoti ir daryti, ir čia yra dalykas. Ir paraišką galų gale parašyti tokią, kad tave priimtų, ne? Tai Viktorija, čia jau Viktorija. Tai vat. Ok. Sauliau, dar labai norėčiau pakalbėti apie
tavo, nežinau kaip čia dabar pavadinti, yra sutrikimas ar kaip ADHD. Tai. Ir labai noriu pakalbėti dėl to, nes socialiniuose tinkluose matau, kad žmonės kartais tą savoką labai manipuliuoja. Ir toks, galbūt man ADHD ir panašiai ir galvo, kadangi turime žmogų, kuris turi tą sutrikimą, tai yra tave, ar tu galėtum papasakot, kokie yra simptomai, kaip tu pajauti ir kada kreipėsi pagalbos, kas tau diagnozavo. Nes man atrodo, kad reikia tai vardinti kaip sutrikimą, kuris negali būti tiesiog bet kieno žmogaus, nežinau, manipuliuojama socialinė erdvė. Tai dar kas svarbu įvertinti, kad aš turiu disleksiją, kas nežino, kas, kad yra disleksija, aš kartais, būdavo vaikysiai, aš nemokėdavau užrašyti savo vardą, aš mokėdavau jį nupiešti. Arba kai matydavau tekstą, jis man atrodo kaip tapeto ornamentai. Nu, nes mano smegenys kitaip veikia ir mano raida buvo kitokia vaikystėje, aš lankydavau logopedą, tai čia yra toks svarbus dalykas, kurį supratau, nes aš, pavyzdžiui, aikštelėje sakau kartais lošoja, lošoja ir ką visi sako, ką tu čia sakai, sako, šuoloja. Tai va čia yra, ką reiškia gyventi, tai kartais mano jau followeriai žino, aš rašau su klaidom, tai jie supranta, kad čia yra disleksija, nes aš matau kartais žodžius, nu, struktūra, esmė, bet kartais, nors gramatika puikiai moka, nes mano mama lietuvių kalbos mokyti, bet tiesiog kartais va taip būna. O kalbant apie ADHD, tai yra, jeigu neklysiu, dėmesio ir hipermotivacijos, kaip čia sutrikimas, bet aš to nevadinu sutrikimu ir to papasakos, kodėl. Kai Beata pradėjo studijuoti, jinai... aš jau buvau žinau apie ryčiais, sakė, kad tau gal reiktų pasidaryti testą. Ir aš kaip tik tuo metu lankiau psichiatrę, nes aš dėl miego geriau antidepresantus, kad geriau galėčiau miegoti, nes labai man buvo sunku su miegu. Ir aš pas ją nuėjau pasidaryti testą. Ir tas testas labai yra rimtas, jame yra gal nemilos apie kokio 500 klausimų. Ir turim labai dirbi ir jis labai adekvatus ir aš dėriausi tą testą. Ir man nustatė tą ADHD. Tik aš jau iš psichiatrės, aš apsiverkiau, nes apsiverkiau dėl to, kad aš būtų, kad okei, okay, tai aš 31 sužinau, kad aš turiu ADHD, kai man reikėjo sužinoti, kai aš buvau gal vaikas. Nes realiai, nu, kai tu turi ADHD, vaikams turi pritaikyti, ta prasme... Mokymasi. Ne tai, kad specialų mokymą, bet tiesiog žiūrėti empatiškiau į tai, nes jie kitaip masto. Tai ką noriu paaiškinti, kad aš labai gal išgyvenau dėl to, kad ai, tai va, dėl ko manęs kai kurios mokytos nemėgo, jis skido Saulių, tu nieko ten nelaikai dėmesio ir taip toliau. Ir, pavyzdžiui, vat kaip pasiaiškia ADHD, tai aš, pavyzdžiui, išeidamas vis laiką 5 minutes bandau surasti daiktus. Ne, nu, raktus, piniginę, taip toliau. Aš žinau, kur aš pasitiliu, bet aš nerandu, nes vat taip veikia ADHD. Kitas dalykas, kad jau dabar esu išmokęs, tai nemokėdavau išklausyti, toks impulsyvumas, tada dėmesio nelaikymas yra lygiai toks pat. Tai mano atveju, tai mane patikino psichiatrė, kad aš šiaip labai gerai laikausi, vien dėl to, kad aš, nu, esu efektyvus, bet aš daug irgi dirbau ant to, tai ką galiu pasidalinti su tavo klausytojais, tai tas yra white noise'as vadinamas, arba aš naudoju kanalą Sleep Tube, tai yra binaural beats, binoriniai garsai, kurie padeda sinchronizuoti tavo ausis ir nuramina smegenis. Tad to dėmesio koncentracija yra geresnė. Aš vis laikai, kai dirbu, klausau tos muzikos ir tai man padeda išlaikyti koncentraciją. Tai lygiai taip pat aš pripažįstu, kad aš turiu tą ADHD. Ir galiausiai tiek supratau, kad mano draugų užsienė turi ADHD ir žymių režisierių, kad tai iš tikrųjų yra super gale. Kodėl? Nes kai tu režisierius, tu turi žinoti, kaip režisuoti, kokia yra šviesa, kaip kamera judės, kokios spalvos yra va, propsai, nu, turi minį stiklinės, kaip turi atrodyti set dizainas, kokios spalvos, turi minį, turi išmanyti kompoziciją, turi išmanyti spalvotarą. Tiek daug yra dalykų, kuriuos man reikia išmokti ir ten yra tiek daug skirtingo dėmesio ir ten mano tas ADHD tampa super gale, nes man patinka apie vieną metu labai daug galvoti. Nes vat žmonėm, kurie gal turi ADHD yra sunkiau, kad jie ten, pavyzdžiui, prisiema projektų ir paskui negali jų pabaigti ir ten dar prisiema tada, tai bet labai yra svarbu tiesiog, jeigu galvot, kad taip yra, nueiti ir įsitirti. Tam tikriem atvejom yra taikomas gydymas vaistais, bet aš, nu, tiesiog neturiu kompetencijos apie tai šnekėti, mano atveju man nereikėjo, bet ką noriu pasakyti, jeigu jūs turite ADHD, tai yra super galia. Aš tikrai tikiu, kad tai yra super galia, nes, nu, mano atveju aš labai labai kažkaip džiaugiuosi. Nors buvo liūdnas sužinoti tai, bet paskui supratau, kad
Pram, bet taip faina. Nu, turim gyvenimą, aš turiu, esu unikalus. Ne, žinojimas įgalina veikti. Tai, žinai, aš taip klausaus tavęs ir atrodo, kad daugelis žmonių gali prirašyti savo ADHD, nes atrodo, kad mes tą dėmesį tikrai, jo. Kad sunkiai koncentruojam šiam dienom. Ta prasme, tikrai nuėgėt pas psichiatrą, pas specialistą, nes tai yra lengva prirašyti. Aš labai rimtai tai, nu, žiūriu. Tai čia reikia labai mums svarbu įvardyti. Ir labai, labai, labai svarbu, nu, turiu minį, kad tai padarytų specialistas, o jūs patys. Okay, nes... Labai ačiū, kad pasidalinai, nes sakau, pastebėjau, kad dabar tas žodis, kaip ir žinai, depresija iš serijos, kad kas antras žmogus bloga nuotaika, o man depresija. Ta prasme, tai yra rimtas sutrikimas psichikos. Jo, aš vat, iš karto čia irgi turiu sustoti, jeigu jūs jaučiatės kažkaip blogai, labai svarbu iš karto keisti, susidurėti su emociniais sunkumais, labai svarbu kreiptis emocinės pagalbos. Ta prasme, pas terapeutą, jeigu negalite, tai yra valstybė išskiria dabar terapeutų 10 konsultacijų. Jeigu jums netinka, tai yra jaunimo linija, kur gali paskambinti, taip pat vaikų linija, taip pat yra moterų linija. Nebijoti, ne kažkaip stigmatizuoti ir kažkaip nuleisti savo kalbėti, jeigu yra sunku. Tiesiog paprašyti pagalbos, lygiai taip pat bendrauti su draugais, pasakyti, kad sunku. Ir vat kas labai yra svarbu, ką aš pats išmokau iš terapijai ir grupiniai terapijai, kai kitas žmogus atsiveria, kad jam yra sunku, neduoti jam patarimų. O taip. Tiesiog išbūti. Tiesiog pasakyti, man irgi taip liūdna ir taip sunku ir tiesiog išbūti. Ir jeigu jisai verkia, tiesiog išbūti su to verkimu. Neduokite patarimų. Jeigu tas žmogus prašo jūsų patarimų, tai tada. Nes tai yra, nu, tai yra labai labai sunku ir gali užblokuoti žmogų. Tiesiog išbūti su juo, su jo meilė, su empatija ir tai yra svarbu. Žinai, taip norėčiau sakyti, kad, nu, vat matos, kad žmogus tuo pačiu gyvena su žmogumi kitu, kuris studijuoja psichotologiją, ar ne? Ta. Ir šiaip apie tos santykius labai norėčiau pakalbėti ir, aišku, iš tokios labai malonios pusės, nes nesu ta žmogus, kuris mėgsta ten, žinai, knisinė ten, kur nereikia, ir tu laidos pradžioje pasakai, kad nenori kalbėti apie dvigubą V, ir mes nekalbėsim, bet tiesiog aš negaliu nepastebėti tokių sakinių spaudoje esančių, kaip tu pasakai, kad, tarkim, beta yra geriausias dalykas nutikęs tavo gyvenime. Taip. Ir, žinai, aš turiu paprašyti, kad tu paaiškintum plačiau, kaip betos atsiradimas tavo gyvenime pakeitė, nežinau, tavo gyvenimą tą patį ir tavo asmenybę. Tai aš manau, kad už kiekvieną stipraus vyro stovi stipri moteris. Nu, ta prasme, tai beta visiškai yra mano, ta prasme, jis savo meilę mane, kaip čia, apgaubė, leido man išgyti, leido man sustiprėti ir jo, ir tai yra geriausias dalykas, kuris nutiko mano gyvenime. Tai yra mano gyvenimo meilė ir aš labai myliu beta dėl to, kad jinai mane įkvėpė. Nu, ta prasme, mes kalbam apie žmogų, kuris turėjo labai sunkią vaikystę ir ką beta daro. Jinai, ta prasme, jinai buvo TV laidų vedėja, ta prasme, garsi kino aktorė, teatro aktorė, vaidino garsiausių spektakliuose. Tada lygiai taip pat nuostabiai vedė tinklalaidės, tiek žinių radijui. Lygiai taip pat jinai kūrė nebegėdą, ta prasme, socialiai atsakinga verslo, kuris yra nuostabus, ta prasme, parašė dvi knygas, abi dvi knygos bestselleriai. Pabaigus bakalaurą, jinai įstojo į psichologijos bakalaurą, kas yra žiauriai sunku, ta prasme, tai yra taip sunku, aš jaučiu, kad aš su Beta studijuoju, dabar yra jau trečiam kurse ir žmonės, kurie studijavo psichologą, gali pasakyti, mano terapeutas nesakė, kad tai yra sunku, tai kai aš turiu tokį žmogų, kuris tiek daug pasiekia ir dar randa laiko mane mylėti, aš tiesiog esu palaimintas. Aš dėkoju kiekvieną dieną, kad turiu Beta, nes man Beta yra tiesiog didžiausias kvėpimas ir aš labai myliu tiesiog, nes jinai yra tikra nuo širdį ir tiek, kiek jinai padarė mūsų visuomeniai, tiek, kaip jinai yra empatiška, mylinti, man tiesiog yra, jėga, nu, ta prasme, ir kokio grožio jinai yra, ta prasme, kokia jinai yra graži ir man tiesiog net šilta širdeliai, kai aš žinau. Ir mes 7 metus jo šiais metais švesim, tai ta prasme, tai yra jėga, ta prasme, man labai pasisekė gyvenime, kad turiu Betą ir aš ją labai myliu, ta prasme, iš viso širdies. Soliu, kai tu sakai Betos meilė tau, ką reiškia Betos meilė? Ar tai yra žodžiai, kad jinai moka kažkaip žodžiais prieit prie tavęs ir tiesiog tave palaikyt, pakilėti? Ką reiškia ta meilė? Aš manau, kad
Aš neįsiu detalės, bet aš manau, kad kiekvienas santykiai turi meilės kalbą. Ir tai yra vat, svarbiausia ją žinoti. Ir man atrodo, va čia yra jėga, nes mes su Beata vat, labai fainai nuėjom į parų terapiją, ką labai stipriai rekomenduoju, ir mes nėjom, kad pas mus yra kažkokia krizė, taip toliau. Mes nuėjom po 5 metų nusišluosit dulkės. Ir tai buvo labai sunku ir labai fainai, nes nu, ten susiduri taip draugauji, viskas fainai ir su nemaloniais jausmais. Bet vat lygi ir ten dypini savo meilės kalbą, kalbėsi apie dalykus ir aš manau, vat kiekvienos poros yra individualus reikalas, bet ką nori pasakyti apie tą meilės kalbą, kad kiekvienoje poroje šiaip santykiai, ką aš išmokau iš porų terapijos, kad yra svarbu, kaip tu jautiesi. Ir vat tai yra tavo tiesa. O aš su meilė, turime su Beata, aš jaučiuosi labai gerai, aš jaučiuosi mylimas ir aš labai myliu ją ir tai yra vat svarbiausias dalykas. Tai yra tiesiog jos palaikymas, jos atsidavimas, tai va, tai aš dėl to. O jo, aš... Žinai, kas man atrodo stipru, kad dažnai mes savo, tarkim, brangiausiam žmogui, mylimiausiam pavydim sėkmės. Taip iš tikrųjų būna. O pas jūs toks jausmas, kad kiekvieno sėkmė įkvepia kitą. Tai yra, manyčiau, kad labai stipru. Ir galų galia, aš kaip tik norėjau klausti, o ką, tarkim, darysit, kai tu išvažiuosi Ameriką mokytis ir Betos, tarkim... Tai yra normalus klausimas, galbūt, net Beata galėtų likti Lietuvo, ar ten laukti, viskas yra tvarkoj, internetai, bet kad jis nusprendė kartu su tavim važiuoti, kaip tu sureagavai, tu prašėjai jos, ar tiesiog tai buvo jos sprendimas? Ne, tai prasme, kai mes šiaip turėjom, aš galiu pasakyti nuo širdžiai, kai aš turėjau, va, čia 2021 metais, kai mes kalbėjom apie svajonės, ir sako, mes kalbėjom, ar yra kažko, ko aš gailėčiaus, nu, tipo, jeigu dabar vat nepadariau gyvenimą. Aš sakau, jo, kad nepabandžiau stoti į Hollywoodą. Ir aš kaip pasakiau Betai tai, pasakau, tai davai, nu, tipo, stok, aš varysiu kartu, taip toliau. Ir pas ją visą laiką buvo palaikymas, jinai negalvo, nes jinai mato esmę. Ir čia yra, nu, kai turi tokį žmogų šalia, tai tu gali nuveikti kalnus ir iškariauti pasaulį. Ta prasme, tikrai. Tai aš labai džiaugiuosi, bet aš turiu pripažinti, kad mes su Beata dirbam ant santykių. Nu, mes labai esam sąmoningi, mes nu, mokinamės viens iš kito ir nu, visko būna santykius ir labai noriu nu, nužeminti santykius, kad nu, tie gražus dalykai ateina, kai tu dirbi santykius. O ką reiškia dirbti santykius? Tu dirbi, tiesiog dirbi su savim. Dirbi su savo pasauliu, su savo svajonėm, su savo sėkme, su savo emocijom, su savim. Ta prasme, tu nebandai per kitą partnerį savęs realizuoti. Manipuliuoti. Tai manipuliacija, tai iš viso čia atrodo toks net labiau, kad gal net jau ir tokio gali būti, ne visai, bet kartais gali ir red flagas būti. Nu, tai turiu, kad išmokti mylėti. Ir dirbti reiškia, kai išmokmulėt, ką reiškia, tai eiti į atvirą pažeidžiamumą, parodyti savo visas puses. Kalbėti atvirai. Jo, ir kalbėtis. Ir čia yra daug dalykų, nes tai yra labai, labai daug detalių. Tai vat, ir aš džiaugiuosi, nes mes su Beata labai rimtai į tai žiūrim. Sauliau, prieš keletą metų pasipiršai Betai. Taip. Labai gražus žingsnis ir aš norėčiau paklausti, kodėl tu nusprendi tai padaryti ir kodėl aš klausiu, noriu pasakyti, kad šiom dienom vis daugiau žmonių kažkaip kvestionuoja apskritai santokos tą visą, nežinau, kaip čia institutą. Taip. Ir tai yra absoliučiai normalu, kiekvienas pasirenkam kaip norim, tai man tiesiog klausimas, kodėl tau tai buvo svarbu, kodėl tu taip norėjai padaryti, ką tu reiškia? Tai aš irgi taip, nu, jokingai žiūriu tas piršlybas, nes ten, nu, ta prasme, nu, ne dėl to, kad kažkas yra blogai, tai yra nuostabus dalykas. Tiesiog man atrodo kartais, nu, kad jau labai laikai pasikeitė, nu, kad tu ateini ir tarsi, nu, kaip čia, dabar nusprendi, kad va, dabar mes būsim kartu visą gyvenimą. Nu, kas yra nesąmonė. Nu, nes tu nežinai, ar tikrai būsi visą gyvenimą ir taip toliau. Nes gyvenimas yra visoks. O kodėl aš pasipiršau? Dėl to, kad aš supratau, kad aš noriu švęsti mūsų meilę. Tiesiog, nes nu, mes buvom 5 metus kartu, tai čia yra ko džiaugtis, ir tai va, aš tai galvojau, o, tai fainai, nu, ir va, pasipiršom, ir va, bus vestuvės, aš detalių neskleisiu, bet va, čia yra fainiausias dalykas, kad nušvesti tą meilę, ir supratau, kad, nu, tai yra va gyvenimo dovana,
Ir čia labai jokinga, nu, aš pasipiršau Betai, bet Betai lygiai taip pat man jau senai buvo pasipiršus, nes mes esam pasidarę tatuiruotės ant savo pirštų vedybinių ir čia yra, manau, dar didesnis komitmentas, nes jis visą gyvenimą bus. Bet kai aš noriu pabaigti, nu, pasakyti, kad nu, jau nu, vestuvė šiaip, ta prasme, nu, tu negali, aš kalbėsiu apie savo jausmus, kad aš negaliu prižadėti, kad visą gyvenimą mes būsim kartu. Taip. Aš galiu prižadėti, kad aš stengsiuos dirbti ir būti kartu, nes gyvenime visko nutinka. Nu, ir, visą, 5 procentų porų įsiskiria, tai yra statistika. Tai ką aš noriu pasakyti, kad man labai patinka, kad kai vat ir tos, kai kalbam apie prišlybas, kad leis savo duoti agonijas, nu, neprimti kaip gyvenimo, čia va dabar gyvenimo sprendimas viso. Ir neidealizuot, kad jos pakeis kažką ar taip toliau, nes aš netikiu, kad tai pakeis. Aš manau, kad pakeis tas kiekviena diena, kur tu būni, kur tu darai fainus dalykus kartu ir džiaugies viens kitą. Nėra kalbo, aš žinok, aš lygiai tą patį galvoju, nors mūsų vestuvės irgi šią vasarą. Rugpjūtį, bet mes su Tomu, kažkaip sakau, tiesiog noris, tiesiog šventas, kaip sakai, pabūt, nes tu žinai, kad popieris tai, nieko nekeisti. Sveikinimai, sveikinimai tau ir Tomui, čia labai fainai, labai labai džiaugiuosi už jūs, tai turiu pripažinti, buvo nuspėjama, nes jūs patys, nu, žiauriai fainai, jūs labai ilgai jau draugavot kartu ir tas taip, fainai. Taip, lygiai tas pats, nu, tai, taip, taip. Ir čia žiauriai nerealu, nu, ta prasme, nu, nes, nu, bet tiesiog... Bet, Sauliukas, pasakysiu taip, kad vis tiek visuomenė, ko gero, veikia psichologiškai, ypatingai aplinkos ties stereotipai, žinok, tikrai aš buvau galvos, kad kažkas yra nenormalaus, kad 3 metai ir tarp mūsų dar nieko nėra, bet, žinok, pasakysiu, kad kai tai vyko, pasidarė taip nebesvarbu. Kada tos vestuvės šiais ar kitais metais, nes tu supranti, kad tiesiog... Aš tai žvengiau. Nu, ta prasme, aš kai ten išėjo viešai, kad pasipiršau, prie manęs ateina ten vyrai ir ten spaudžia ranką, lyg aš gyvenime kažką jau padariau tokio. Ir aš galvoju, blemba, nu, ta prasme, tai tiesiog, nu, mano tai percepcijų niekas nepasikeitė, turi minėjai, bet čia yra taip visuomenės, va, čia tu jėga, taip toliau. Man tiesiog yra faina, nu, turi minėjai, kad aš džiaugiuosi, kad aišku sveikinu, ta prasme, aš džiaugiuosi, kad žmonėm yra svarbu, bet tiesiog nu, lygiai taip pat, vat, nu, faina, kai sveikina, vat, kai ten ar įstoja, arba va, gaunu pasiekimus, nes manau, tai irgi yra gražus pasiekimai. Tai va, tai ką noriu pasakyti, kad viskas yra gerai su vestuvėm ir su prišlybom, tai yra jėga, švęskime tą meilę ir lygiai taip pat neįsipareigokime ten, nu, pradėti to, ko nežinau. Nu, kad neimtume tokį, nežinau, vesti kryžių. Ne, nėra kalbos. Nešti. Taip, nes tiesiog, kalbos. Nu, labai yra daug, tikrai, manau, mūsų praeitos kartos tėvų, kur yra kartu santokai, bet ten įsiskyrė 20 metų. Tai va, tai nebūkim tokiais pavyzdžiais. Sauliau, žinok, dar norėčiau paskutinį klausimą užduoti ir galbūt skambės taip labai, nežinau, aciniškai, bet aš kartais mėgstu apie pinigus pakalbėtą prasme, kad tai. Aš manau, kad nereikia jų baidytis, jų bijoti, ne. Nes tai yra labai gera energetika. Nežinau, tu turėtum, turi kokių svajonių, kurios būtų su pinigai susiję. Galbūt visiškai iš kosmoso pasaulio. Kažkas pas mane lankėsi ir sakė, kad norėtų ten vilas prie viduržėmė jūros. Tai supranti, tiesiog pasvajoti. Ar tu turi tokių, galbūt norėtum, nežinau, BMW naujausio, nes kartais... Aš tai manau, kad aš, nu, kaip čia, aš aišku turiu labai daug svajonių, kas liečia finansus, kas yra labai fainai, kad aš jaučiu, kad aš to pačiu darau ir prasmingą veiklą, ir, nu, lygiai grečiai kyla mano finansai, tai manau, kad aš turiu svajonių, ir aš turiu svajonių tiesiog, kada nors gyvenimą, kai uždirbsiu pinigų daug, įkurti fondą savo ir remti kūrybiškus vaikus, kad tie, kurie vat, nori gal stoti, holiuoja dar kur nors, kad jie galėtų gauti pinigų ir jo, ir ta prasme įgalinti juos. Man tai būtų labai faina. Tai uždirbus daug pinigų tiesiog grąžinti ir padėti kitiems. Mhm. Nes manau, kad pinigai tiesiog tai yra tik nu, instrumentas padaryti šį pasaulį geresnį ir egzistuoti kapitalistiniai visuomeniai. Ir man yra nuostabu uždirbti pinigus ir aš vis laikę esu dėkingas už tai, bet mano svajonė yra tiesiog padėti, kai turėsiu pinigų pakankamai savo, padėti kitiems. Nes manau, nu, tai yra finale labai labai faina, jo. Nes man faina kartais padėti kitiems. Neralu, kai ja. Duodė ir grįžta. Taip. Žinai, aš kažkurią dieną taip pasiėmiau lapą ir bandžiau nusibražyti gyvenimą. Tarkim, nuo 0 iki 100 ar kur esu. Taip ir truputėlį skėri pasidaro, bet norėčiau va, tavęs paklausti. Taip, kaip žiūri gyvenimą ant lapo, atrodo,
kaip ir nėra prasmės, supranti, tu pasižiūri savo liniją kažkur 7-8, kiek gyvensi ir tiesiog viskas. Kas tavo gyvenimą daro prasmingu? Tai aš sakau, kad man labai patinka stoikai ir jų stoikų yra tas toks memento more posakis klišinis, kad prisimink, kad mirsi. Tai aš manau, kad visi mes sergam tą ligą vadinamą senėjimu ir gyvenimas yra neišvengiamai, nu, ta prasme, mes visi mirsim ir tai yra visiškai normalu ir tai natūralu. Tai aš neįsivaizduoju, kada aš mirsiu ir aš nežinau, ar aš gyvensiu 100 metų, o aš gal gyvensiu labai mažai, aš neįsivaizduoju. Bet vieną dalyką, kurį aš žinau, kad man šiam gyvenime patinka yra tai, kad aš einu šitą gyvenimą su meile ir aš esu atviras. Ir aš noriu padaryti šitą pasaulį geresnę vietą, negu aš ją radau. Ir kaip man pavyks, aš pasistengsiu padaryti bent jau geresnį. Tai man tai yra didžiausias dalykas, kuris mane įkvepia iš tam gyvenimo etape. Aš tiesiog darau visą, kad būčiau to geresniu žmogum. Nes man dar reikia labai daug mokintis. Tai va. Ir tiesiog kažkaip, jo, nežinau, pabaigai tiesiog labai noriu, man labai kažkaip svarbu ne tik čia kalbėti, bet nusiūs, vat, sakau, taip sąmoningai kiekvienam tos geros energijos, nes aš sakau, aš esu dėkingas už šį momentą, nes vien būti čia, kalbėti su tavim, šipsotis, aš tiesiog noriu nusiūs labai daug geros energijos tiek tau, tiek vat, žiūrovams, tiek visiems, kurie žiūri ir tiesiog pasakyti, kad nežinau, brolau, ar sesi per ką eini, bet viskas bus gerai. Tiesiog, aš žinau, gal ne dabar, gal vėliau, o gal jau yra. Tai viskas bus gerai ir tiesiog būkim kartu, kalbėkimės ir, nežinau, tiesiog daug geros energijos. Ir aš turiu 2 tatuiruotės, kurias aš esu pasidaręs. Ir čia vat, labai gerai yra pabaigai, manau. Taip, ką jas reiškia? Čia, kai man buvo labai sunku gyvenime, aš padariau 2 tatuiruotės. Tai yra mano rašymo ranka, tai aš padėkau, ačiū, kad kuriai ir kursi. Ir mano širdies ranka, ačiū, kad buvai, esi ir būsi. Tai kiekvienam noriu padėkoti, kad ačiū, kad buvot, esat ir būsit. Sauliu, žinok, tikrai manau, kad yra vienas giliausių pokalbių, kuriuos iki šiol vedžiau šiame podcast'e, tai dar kartelį pasikartosiu, kad esi žmogus, kuris parodo, kad svajonės be darbų yra tiesiog tik tai svajonės. Tai ar aš tikrai nebūčiau pagalvos, kad žmogus iš Pašilaičių vieną dieną gali tiesiog mokytis prestižiniai kino akademijai ar ne Amerikoje. Tai mane taip pačia labai įkvepia, nepaisant to, kad nieko neturiu bendro su kino pasauliu. Tai labai ačiū, kad atėjai. Štau. Ir tikrai, žinok, ta gera energija yra visiškai abipusė. Ačiū. Tai, Sauliau, labai ačiū ir likiu gerą tų vakarą ir nulinkėjimai Betai. Gerai, linkėjimai Betai iš Pašilaičių, nes ne irgi iš Pašilaičių. Ačiū.